Lazdyno rykštelė. Netriukšmauk, Grigorašai. Matai, kad vyresnieji triūsia. O jeigu tave mama kviečia? Tai kas kita? Teks dukrelį į mišką nueiti, grybų pririnkti, nes neturiu ko pyragėliui daryti. Gerai, mamytė, eisiu į mišką. Valio, į mišką! Bet vaikai tik čia pat, net toliau juodojo ąžuolo. Aš pasiimsiu senelio kardą. Ne, Grigorašai, tu neši krepšelį. Tada aš apsiausiu tėvelio aulinius batus. Ne, tu neši krepšelį. Tada tu niekur neisi. Na gerai, nešiu krepšelį. Prižiūrėk broliuką, Marijuką. Grybai. Kokie čia grybai, vien šungrybai. Aš matau tikrą grybą. Kur? Ana ten, tup už ano medžio. Netiesą sakai. Tuojau aš jį. Grigorašai, žiūrėk, matai, kokie geri grybai. O mano dar geresni. Laikyk jį! Laikyk jį! Laikyk jį! Viskas tvarkoje, mano ponė Kloansa. Aha, pakliuvai. Grigorašai, padėk man nešti grybus. Grigorašai! Au! Kurgi tu pasislėpei? Grigorašai! Mielasis Lazdyno krūme, ar nematei mano broliuko Grigorašo? Ne, Marijuka, nemačiau. O, kaip man šalta. Tu sergi? Persižaldei? Aš žūstu.
Mano šaknis graužia piktas kirminas. To jau aš jį nuvysiu. Hei, tu, mergiūkšte, netrukdyk man pusryčiauti, nes pasiskūsiu pačiai Kloansai, juk aš jos giminaitis. Pasitrauk. Pati pasitrauk. Na, saugokis. Tu palauk, kur sviedija, ši rykštelė tau duota. Jos galia nepaprasta, tau reikės tik žodį tarti, tik paliepti iš šalies. Sumažės tuoj 100 kartų, ką rykštelė ši palies. Mane ištiko nelaimė. Pamečiau savo broliuką. O kur jo ieškoti? Neišmanau. Ar girdi, kaip čiurlena upeliukas? Girdžiu. Eik jo pakrantę, prieisi daubą. Šalia daubos stovi ąžuolas, o jame tupi varnas. Sveikas, varne. Ar nematei mano broliuko? Sveiki, gyvi. Nešauk. Jis vis tiek nieko negirdi. Kodėl negirdi? Kodėl? Todėl, kad jis senas. Jam jau 200 metų. Reiktelk jam į ausį. Į pačią ausį? O kaip aš ją pasieksiu? Kągi man daryti? Oi, kaip aš užmiršau. Jos galia nepaprasta. Sveikas, varne. Ar nematei mano broliuko? Į pagrobė senoji ragana Kloansa. O kur jį surasti, žino tik gerasis Fauraras. O kur jį surasti? Nešauk, aš nekurčias. Bet paskui jį kiek kojos neša, jis tave nuves kur reikia. Sustokit, palytėk ąžuolą kitų rykštelės galu. Dėkoju tau, išmintingasis varne. Ačiū, aš jau papietavau. Aha. Kol aš miegosiu, tu privalai. Ne, aš irgi miegosiu. Nesvajok apie tai. Visų pirma, prikimši pypkę šviežią tabako. Antra, iššukuosi mano žirgui karčius. O kur yra tas tavo žirgas? Štai čia. Juk tai išluota. Nepertrauk. Neleisk pelėms cypti, nes jos gali mane pažadinti. O už ką tu jas į narvelį uždarei? Jos ketino išlaižyti mano grietinę. Aš taip pat mėgstu grietinę. Supratau, tu irgi nori pakliūti narvelį. Oi, aš pailsau. Snūstelėsiu dienelę vieną kitą. Kas bus toliau, pagalvosim. Greičiausiai aš tave suvalgysiu. Aš irgi pagalvosiu. Apie ką? Kaip man iš čia pabėgti? Iš čia?
Dar niekas nepabėgo. Aš taip nepasakyčiau. Jis labai piktas. Tik pažvelkit, matot, koks jis įtūžęs. Jam toks smaigeri. O Maksva atsiuntė Kluansą. Kaip? Tai Kluansą? Taip, burtininkė Kluansą. Sveika, muselė. Tuojau. Na, bandyk atmerkti akį. Oi, negaliu, skauda. Dabar ramiau. Štai! Op. Tu padėjai man išvengti nelaimės, drąsioji muselė. Kuo tau atsidėkoti? Mano broliuką pagrobė ragana Kluansą. Kluansą? Atsargiau. Jūs vos nesumindėte mano namo. Ašgi netyčia atėjau pasimti savo broliuko, Grigorašo. Jūs jį pažįstate? Kaip jo nepažinsi? Jisgi tikras didvyris. Didvyris? O ką jis padarė? Visą grietinę suvalgė. Sudegino Klansas pypkę. Jis išleido į laisvę mano anūkėlius. O kaip pasipatekti? Tik per mano namus. Padėk man lazdyno rykštelę. Dabar mane. Vis tiek tu per didelis. Pamėgink dar kartą. Greičiau. Oi, kaip tamsu. O kur Grigorašas?
Gregorašai. Gregorašai. Kutena. Oi, Marijuka. Oi, Gregorašėlį. Gregorašėlį. Kas jis toks? Tai gerasis milžinas Fauraras. Niekada nemaniau, kad milžinai tokie maži. Kai tik mes iš čia išeisime, jis vėl bus didelis. Oi, kurgi ji? Kas? Rykštelė. Tu ją pametei. Štai. Šitos rykštelės iš Klanco šluotos, tai aš jas išmėčiau. Kaip man tarp jų surasti savo rykštelę? Aš pasiliksiu. Aš turiu surasti lazdyno rykštelę. Kiek metų mus mamytė augino, o grįšime pas ją dar mažesni, negu buvome. Stok, grįžk ir surask rykštelę. O kaip aš ją surasiu? Iš kvapo, ji kvepia riešutu. Pelės, vietinė šluota. Na, palauk, plėšikė. Nuo manęs nepaspruksi, nuo manęs nepabėgsi. Gregorašai, padėk man nešti grybus.